Pašokinėk 10 kartų ant kairės kojos. Ant kairės? Kairės. Nu, tai šokinėjau. Jūs nemokote. Tai tu su abiem šokinėj kojos? Jo, su abiem. Ne. Padaryk 10 pritupimų. Aš jie pas mane. Nu, darom pritupimų. Vienas. Keturi.
12, 14, 15. Prisikasim žemę, užsiimsim sodininkystę. A ne, Linuk? Sodysim saugūnus, papasėsim, ne? Daug dabar aš. Mm-hmm.